Sveiki, aš Danutė, dirbu administratorė. Šiam darbui, galima sakyti, beveik nereikia specifinių žinių. Tačiau man jis tinka, nes tokia jau esu, domiuosi viskuo po truputį. Geriausias mano laisvalaikis su knygomis, kurių skaitau daug ir įvairių. Iki šiol buvau užsiregistravusi net keliose bibliotekose ir naudodavausi elektroniniais leidinių katalogais. Tačiau norėdama rasti įdomių knygų, dažnai skirtingose bibliotekose turėdavau patikrinti ne vieną katalogą. Suprantama, tai užimdavo daug laiko, bet to buvo labai nepatogu. Bet kartą radau suvestinį bibliotekų katalogą Libis. Ir dabar, atlikusi vienintelę paiešką šioje sistemoje, iškart patikrinu daugelio Lietuvos bibliotekų katalogus. Parodysiu ir jums, kaip tai padaryti. Tad keliaukime į www.libis.lt. Šioje svetainėje tikrai nepaklysite. Iškart atsidursite paprastosios paieškos puslapyje. Ieškant leidinio dažniausiai pakanka pasinaudoti paprasta paieškos forma. Norimo leidinio čia galima ieškoti nurodžius jo autorių, antraštę ar reikiamą reikšminį žodį. Taip pat galima pasirinkti leidinio tipą. Antraštės laukelis yra skirtas įrašyti ieškomo kūrinio ar dokumento pavadinimui. Galima tiksliai įrašyti visą antraštę arba tik jos fragmentą. Tai yra bet kurį jo žodį ar žodžio pradžią. Jei įrašę atskirą žodį arba žodžius paliksite parinktą nuorodą frazės pradžia, surasite tik tas antraštės, kurių pirmasis žodis ir bus tas, kurį įrašėte. Prireikus galima pasirinkti ir kitą paieškos variantą. O aš, pavyzdžiui, įrašau žodį mezgimas ir spaudžiu mygtuką ieškoti. Štai ir rezultatai. Šių leidinių galiu rasti įvairiose Lietuvos bibliotekose. Leidinių sąrašą galiu surušiuoti pagal autorių, leidimo metus arba antraštę. Dabar matau visų man reikalingų knygų bibliografinius įrašus. Mane domina 11 knyga. Taigi, spustelėjusi antraštę, peržiūrėsiu visą informaciją apie ją. Na štai, pateikiami visi įrašai apie pasirinktą knygą, o svarbiausia – sąrašas bibliotekų, kuriuose šią knygą galiu gauti. Išsirinkę norimą biblioteką ir spustelėję jos nuorodą, galėsite pažiūrėti, kiek bibliotekoje yra norimo leidinio egzempliorių ir rezervuoti leidinį, jeigu esate registruotas tos bibliotekos lankytojas. Prisijungti labai paprasta. Tai reikia įvesti savo skaitytojo pažymėjimo numerį, o vietoj slaptažodžio savo pavardę. Čia taip pat galima peržiūrėti visus užsisakytus ir pasiimtus leidinius. Kartais pasitaiko, kad nerandu reikiamo leidinio arba paieškos rezultatų būna be galo daug. Tuomet naudojusi išplėstinę paiešką. Norint sužinoti, kaip efektyviau vykdyti išplėstinę paiešką ar gauti kitos informacijos, reikia spausti nuorodą į informacinį svetainės puslapį. Peržvelgite šiuos patarimus ir jūs. Pavyzdžiui, aš čia daugiau sužinojau apie paiešką, taip pat radau keletą naujų įdomių dalykų. Kaip matote, viskas labai paprasta ir svarbiausia – naudinga. Kai informacija taip lengvai prieinama, nesunku susidomėti naujais dalykais. Būtinai pabandykite ir jūs –